eksperimentinis egzaminas. Ar reikia tokių dalykų švietimo sistemoje? Manau, irgi tikrai, kad nereikia. Jie kažkodėl atėję viską nori nubraukti ir pradėti iš naujo. Tai yra privaloma, tai yra mano viena iš siekiamybių, apie ką aš kalbėjau su Remigijum Žemaitaičiu. Sveiki mažikiečiai, šiandien sveikinamės iš Playroom studijos, esam ne vieni, turim kandidatą į Seimus Dovydą Pūnę ir šiandien pakalbėsim apie politiką, apie patį kandidatą, apie patį požiūrį ir galbūt ši laida padės jums apsispręsti, ką pasirinkti prie balsadėžių. Ane, Tomai? Aš taip galvoju, bet reikėtų dar kažką pasikviesti. Ką reikėtų? Ar dar visus kandidatus kviesti? Pradėsim, taip, visus, aš galvoju, dar laidą su visais kandidatais. Viskas pasakė, Gipsas. Tai ką, Dovydai, gal šiek tiek prisistatyk apie save? Tai labas vakaras tikriausiai visiems žiūrintiem. Prisistatymas gal toks trumpas, nereikia labai įsiplėsti, ar ne. Esu gimęs augęs Mažeikiuose, dirbu Mažeikiuose, gyvenu Mažeikiuose, dirbau, aišku, reikia pasakyti, mokiausi, ne, paskui įstojau Šiauliuose, konservatoriją baigiau, paskui grįžau į Mažeikius, dirbau mokytojų, paskui po truputėlį įėjau į verslą, paskui baigiau universitetą bakalauro studijas, paskui baigiau universitetą magistro studijas. Toliau dirbdamas Mažeikiuose, gyvendamas Mažeikiuose, laiką leisdamas Mažeikiuose, aišku, kilo daug ir minčių apie visuomeninės veiklas, apie renginių organizavimus, akcijų organizavimus, taip toliau panašiai. Paskui įsiliejau į baikerių gyvenimą, ne? Čia buvo gal kokie 2006, 2007 kažkas tokie metai. Toliau vėl vyko kiti etapai gyvenime, ne, tas verslas truputėlį daugiau laiko valgė. Žinoma, dar reikia paminėti, kad yra kariuomenės dalyje su Kaspe. Žinoma, dabar sustabdėsi su tarnyba, nes dalyvauju rinkimuose, nes yra tokie reikalavimai. Paskui perėjau į kitą klubą baikerių, kariuomenės klubą Perkūnas, kuriam irgi esu susispendavęs dabar narystę, nes kadangi yra kariuomenės baikerių klubas, tai tos pačios taisyklės yra kaip ir kariuomeniai. Verslas, žinoma, tęsiasi. Paskui, aiškus, dar piloto licenciją įsilaikiau, kad kažkom save paįvairinti, ar ne, tas toksai leisti laiką įdomiau ir toliau aktyviai visur dalyvauju, visur padedu, visur važiuoju, visuose renginiuose sudalyvauti stengiuosi, kad kuo daugiau pažinti Mažeikius, kuo daugiau pajausti Mažeikius, nes aiškus, kai tu esi aktyvus mažeikietis, tu ir gauni aktyvą iš to Mažeikių, kai tu esi neaktyvus mažeikietis, tada automatiškai ne šitą neaktyvės, o neigiamą pusę, ne, va kaip ir jūsų laida idėja, kiek girdėjau, kilo, tai visi tie smulkus dalykai susideda iš įdomesnių dalykų. Tai dėl to ir sakau, kad kiekvienas miesto gyventojas jisai turi mąstyti apie tai, ką gali duoti miestui, o ne ką miestas gali duoti jam. Nes viskas nuo to iš esmės ir prasideda. Kaip ir vienas žmogus pasakė, visada reikia klausti ne ką Lietuva davė tau, o ką tu davėjai Lietuvai. Čia teisingi žodžiai. Manau, čia iš tikrųjų kiekvienas turi turėti viduje save tokį savikritinį dalyką. Tai suprantu vieną tą dalyką, kad tu eini į tą Seimą mūsų, ne į merus, kaip ten mes buvom. Taip, į merus pasibandžiau, pasižiūrėjau, iš tikrųjų merai buvo visiškai toksai žalias, greitas apsisprendimas, tiesiog savęs išbandymas ir iš tikrųjų tas visai paliko gerą įspūdį, ko pasiekoje dabar atsiradau. Išmokai daug klaidų, Seimą, iš tikrųjų. Klaidos. Jo, bet čia ta biografija dabar, kad papasakojot, tai iš tikrųjų ta visuomeninė ta veikla aktyvi, kiek patys domėjomės, iš tikrųjų ten baikeriai, ten kiek mačiau neįgaliųjų, ten su neįgaliaisiais buvo, tu siėmė kažkokios akcijos buvo. Tai ten iš tikrųjų pilna tos veiklos buvo, tai iš tikrųjų tos problemos Mažeikių yra artimos, žinomos, tai natūraliai kyla tas klausimas, tai gal būtent ta priežastis ir yra, kas pastūmėjo į politiką. Taip, priežastis yra viena iš tų iš tikrųjų, kas pastumėjo, kad savo miestui kažką duoti, nes gal užbėgsim į priekį, nes tais klausimais, kad čia vis tiek taip nesitikėjau. Čia mes tik tai pasiruošėm. Ja, špargalkė, ne, grubiai sakant. Iš tikrųjų, ta politika, jinai yra, man vis laik yra prioritetas miestas.
Nes aš ir su gerbiamu Remigijumi Žemaitaičiu, kai turėjom diskusiją susitikę Palangoje, kai tiesiog apsisprendimas, ar eisiu aš į politiką ar ne, tiesiog man reikėjo sugalvoti, suvirškinti savyje, su žmonėm pasitarti, su savo artimai žmonėm pasitarti, ar tikrai ten yra verta eiti, ar tikrai ten yra verta kažką keisti, suprasti. Tai tas atėjimas į politiką toksai mano ir buvo. Pirma ideologija, iš tikrųjų, ko Remigijos klausiau, kiek galima padėti savo miestui, būnant Seimo nariu. Nes patys suprantat, meras, taryba daro viską dėl miesto, ar ne, o Seimo narys daugiau dirba dėl Lietuvos. Yra įstatymų leidimai, taip toliau ir panašiai, bet yra tam tikrų dalykų, ką gali įtakoti ir pats Seimo narys savo miestui. Vienas iš jų, žinoma, tas geras kontaktas su savivalda, ar ne, kokie trūkumai, ką galima pakeisti, kaip pritraukti tam tikrus finansavimus, kaip vyriausybė sujungti geriau su savivalda. Supratau, bet dabar ir toks klaustumėlis. Dabartinė mūsų, Mažeikius, kas atstovauja? Laima Nagienė. Tai va, aš tokio, jeigu tu žinai tokį klausimą, ką Laima Nagienė ir atnešus Mažeikius, būdama. Nes dabar dar užbėgsiu įvykiam už akių, nes dabar socialinė erdvė ypatingai iškilo tas toksai kaip skrinšotas, nes skrinšotas, kur dėkim 3 pasižadėjimai ir nieko visiškai. 4 buvo, bet. Tai 4, jo, tai kaip naiviai tu gali vėl balsuoti, kai realiai nėra vykdomi pažadai ir kiek turi turėti sąžinės, ta prasme, vėl žmonėm pažadėti, kai realiai tu neištesiai buvusių prieš tai pažadų, tai čia man iš viso yra. Aš tikiuosi, kad jūs gerbiamą Laimą Nagienę pasikviesit pas savį laidą. Būtinai. Tikrai galėsit užduoti tą klausimą ir tikrai jinai turėtų atsakyti tą klausimą, ką jinai padarė, o aš, kaip ir sakiau, aną kartą, aš politikoje esu naujas, ne? Vis laik yra lengviau prirašyti švarų lapą, negu jau pribraukytą, perbraukytą ir vėl iš naujo jį perrašinėti. Tai sėkmingai, aš tikiu, mane pasisodinę po 4 metų čia vėl toj kėdėjai, ar eigoje, kas metus ar kas 2, jūs galėsite užduoti klausimus, ką aš darau, kaip aš darau ir ką aš padariau dėl savo miesto, dėl Lietuvos. Va, tie žodžiai man labai patiko, nes jeigu atsakėms, jeigu žmogus, aš sakau, garantuoju, padarysiu jau ir gerai. Ir kits dar klausimas, aš laik taip noriu užduoti, kai žemai. Jau trininai. Trinu. Dabar šiai dienai, tu gali žmonėms mažeikiečiai pasakyti, ką tu esi gero padaręs, kad galėtum pasigirti, aš mažeikiams padariau taip jau, padariau aną, padariau pasiekiau. Ir tų dalykų ar ne? Matot, čia toksai, aš daug tokių klausimų girdžiu Facebook platformose ar ne, TikTok'ose. Tas klausimas, ką tu esi gero mažeikiams padaręs, ar ne? Tai visų pirma, ką gero mes galim padaryti savo miestą, ar ne, turėtų nuskambėti. Aš nebuvau politikoje, aš nesprendžiau didelių klausimų, kas būtų susijęs su tam tikrais globaliais dalykais. Aš galiu kalbėti kaip paprastas mažeikietis, ką aš daviau savo miestui, tai, sakau, aktyviai dalyvavau jo gyvenime, tiesiog visuomeniniai veikloj, nuo tų pačių skautų, renginių, nuo baikerinių renginių, nuo tų pačių roko festivalį Gers dovanojom daug metų iš eilės, iš tikrųjų ten nuo 2004 jisai ten iki 2019 metų trūko. Tada kitaip aš pasakysiu, tai tu investuoji čia Mažeikius iš savo pinigų, ten skleidi kažką, sakykime, koncertą. Taip, nu čia, žinai, aš nežinau, ar čia skaitosi, kad medelį pasodinai ir soliuką pastatėjai. Čia jau geras darbas, jau čia nuo pradžios reikia pradėti, nes aš tai skaitau. Žinoma, aš tą padariau, čia mano buvo visiškai iniciatyva, aš tiesiog pagalvojau, kodėlgi ne, gali būti, paderinom tenai prie Ventos vidurinės mokyklos stadiono, pastatėm soliuką, pasodinom medį, tai tikrai tai buvo mano iniciatyva, tiesiog norėjau kažką miestui palikti kaip akcentą, nes tokie dalykai kaip renginiai, jie ateina į praeina. Dažniausiai gal žmonės dar prisimena tus roko festivalius Gers, bet tai tiesiog buvo daroma iš dūšės. Iš tikrųjų mes, aišku, tai buvo po Baikerių klubo vėliava, jisai daromas, bet realiai dirbom tai 2 žmonės. Prezidentas to klubo Artūras Laucevičius, tada aš buvau viceprezidentu. Tai mes faktiškai didžiausią įdirbį darydavom tam festivaliu, kad įvyktų miesto žmonėms. O toliau tai aišku smulkus dalykai, čia galima girtis, galima nesigirti, kad ir paramos, ir smulkesni renginukai, suvažiavimai, nuvažiavimai, pabuvimai. Bet kartais tas smulkmena, sakykime, tos smulkmenos paramos, kad aš kažką tokio, žinai, vertinau, žmonėms labai daug ką duoda. Taip, tai duoda, bet aš sakau, čia toksai, aš nesu tas žmogus, kuris puola aukštinti save ir sakyti, va, aš tą ten padariau. Čia jūsų nuomonė, jūs pasirinkot, aš tik tai... Čia mano tiesiog, matai, aš savo miestui per tiek metų tikrai daviau daug. Kaip sakant, daviau netgi 2 sūnus, tėvynė ir miestai.
Tai Svarbu, kad neišvažiuoju. Mano sprendimas buvo taip, po studijų grįžti į Mažeikius, nes buvo planai stoti į Kauną, tai gal galimai būčiau gyvenęs Kaune, nes buvo muzikos akademijoje visas kursas faktiškai stojo tenai. Tai tempėsi mane tenai visi draugai, bet va, gerbiamas Ričardas Grušas, tuo metis buvęs muzikos mokyklos tada vadinosi direktorius, jisai paskambino man, saktojo, mums reikia būgnininko, jeigu gali atvažiuok. Tikrai priimsim, tikrai mylėsim, tikrai gerbsim, tai jisai tada mane taip prasitraukė atgal į Mažeikius, nes tikrai buvo tokios pasimėtimai, bet, sakau, man Mažeikiai vis laik buvo toks mielas miestas ir aš, kaip sakau, nuo didelių miestų man kartais svaigsta galva, nes tikrai galimybės leidžia pakeliauti, bet vat, Mažeikiai yra pats Mažeikiai tobulas, aš vis tai sakydavau, tobulas miestas čia ir nepakeičiamas. Jį reikia mylėti, puoselėti ir tikrai gerbti. Jo. Grįžkim gal į tuos 23 metus, praeitus metus su tą patirtim, kai kandidatavote tą mero poziciją, tai realiai rezultatai buvo 5,54, jeigu neklystu. Aš dar šiandien pasitikslinau, iš tikrųjų, tus rezultatus 7,68 buvo. Ai, 7,68 buvo. Supratau. Ne taip blogai. Ne taip blogai. Bet šiaip, kai pats pretendavot į tą poziciją, dėkim, ar buvo lūkesčiai aukštesni, ar nuvylė galutinis rezultatas, tą etapą biškelį papasakokite apie tą etapą ir tą etapą, kai jau išvydotus galutinius rezultatus. Nusivylimų iš tikrųjų jokio nebuvo. Tai tiesiog nereikia tikėtis, kad pirmų šuolių į politiką tu iškart pateksi. Nes realiai, kaip supratau, daug žmonių, beveik 1400 atidavė balsus už mane, tai nėra mažai, nes pas mums te balsavo 17 000 su kažkiek rinkėjų iš 42 galimų, tai nes žemas rinkėjų procentas buvo 41, tik tais aktyvumas, tikrai liūdna dėl to. O kad kažką ten nuoskaudą jausti gailėtis, tai tikrai nėra to, nes tai toksai buvo, sakau, kaip ir savęs išbandymas. Supratimas, kas yra politika, supratimas, kas yra gražus dalykai, kas yra negražus dalykai. Iš tikrųjų, išlaikyti tą etiketą ant tų visokių, kur ten tave ir drieps, ir bus, ir apkalbėti, apšmeišti pabandys. Iš tikrųjų, mane ten bandė, kaip daug mažykiečių irgi girdėjau nuomonių, visi vien tik partiniai. Nėra, buvau kandidatas, ne partinis, save įsikėlęs už savo lėšas, viską atidavęs. Ir maišė neva konservatorius, neva vatnikas, neva da kažkas, o konservatorius mane pririšo prie to, kad tiesiog buvo dar viena graži iniciatyva mano, tada dar su Algiu mes tai sugalvojom, tatų, jeigu žinote, tiesiog atidaro tiltą Mažeikios Veduką, pirmą kartą ir mes taip iš idėjos sugalvojom, kad padarom kokią šventę, tiesiog, kad Mažeikiam būtų akcentas, tai sukalbėjom, surinkom ten, kas paremė, kas pagelbėjo, prasme, ir viską padarė. Ir tada patapau konservatorius, nes ne vienam politikui nebuvo uždrausta ateiti prie to tilto ir pasakyti žodį, pakalbėti, laukiam ir mero, bet meras neatvažiavo. Tiesiog papuolė konservatorių atstovė, kuri ten daugiau pasireiškė, sakykim, ir viskas, atrodo konservatorius. Tai o kad tai, sakyčiau, nusivylimas, tai tikrai ne, nes turėjau garbės aplenkti dvi partijas rinkimuose. Žinot, kai eini be komandos, be didelio užnugario palaikymo, tai yra vienas dalykas, o kai eini su komanda ir komanda nedadaro kažkokio darbo, tai vėlgi yra kitas dalykas. Tai tikrai man belieka tik tais dėkoti tiem rinkėjim, kurie manim pasitikėjo kaip žmogum, kad aš kažką galiu padaryti miestui geriau. Nes tos idėjos tikrai buvo neblogos ir tikrai, ką girdžiu šiandienos televizijai, tai faktiškai, ką sakiau per mero rinkimus, tai tą patį jie beveik kartoja mano žodžius, kas tada buvo. Jo, aš dar atsimenu debatai, kai buvo Mažeikių kultūrnami, dar sėdėjau ten netoli jūsų, tai įsiminė tas jūsų pasakymas, kad aš dirbu žmonėm, noriu suvienyti iš tikrųjų, tai tas iš tikrųjų sužavėjo. Taip, tas klausimas dabar, čia sakykime, tas sekantis buvo, dabar einam visą, bet tu pasirinkai Nemuno aušrą. Kas lėmė tą dalyką, kad tu kroviai tą pusę? Aš gal labiau toks žmogus esu, kad remiuosi kitų žmonių charizmą, sakyčiau, ar ne? Jeigu žmogus šiltas, suprantamas ir tikrai priimtinas ir tau artimas, nes pabendrauti kartais su žmogum užtenka 5 minutės. Arba tu su juo nori būti, arba tu su juo nenori būti. Aš kaip eilinį kartą pasakysiu, aš nesigainiuoju kažkokių ten gairių, kažkokioj partijoje mandresniai, geresniai, blogesniai būti, bet tiesiog man patiko bendravimas su Remigijum. Mes tikrai nuoširdžiai pasikalbėjom apie tam tikras problemas, jisai papasakojo savo viziją, aš pilnai sutinku kaip žmogui, kai jisai ten dabar labai įtemptas grafikas ir jisai daug dievė, kad neperdegtų, žinai, nes tai yra labai sudėtinga.
Tai tiesiog po šito pokalbio su juo, ką galima padaryti savo miestui, ką galima padaryti Lietuvai, tai tikrai mane sužavėjo ir aš sakau, kodėlgi ne. Aš grįžęs namo, tiesiog paskui vakare jam paskambinau, sakau, O ta pradinė stadija, jūs kreipėtės į Remigijų Žemaitaitį? Ne, mane patys susirado. Ar jie patys? Nemuno aušra mane patys susirado. Supratau. Tomas kažką. Čia per vietinius, žinoma, mūsų politikus. Aš tik tai, sakykime, apie tą Žemaitaitį, vėl tenais visokių dalykų mes, aišku, apie visus girdėjom, nes, wow, galim sudėti, žinai, va ta pusė, žinai, dėl ko tą Žemaitaitį, bet jau atsakė tą mano klausimą. Jo, tai dėkim, aš tai į Žemaitaičių irgi būtinai to klausimo jūsų labai norėjau paklausti, dėkim irgi ten, kai buvo tas pandemijos laikotarpis, tai dėkim ten galimybių pasai, ten skiepytis masiškai, ten liepi ir panašiai, tai Remigijus Žemaitaitis netgi kažkurioje laidoje buvo pasisakęs, kad kas nepasiskiepė, privalo būti baudžiams, ten baudžiamo atsakomybei patraukiams ir dar kažkaip. Tai kaip jūs vertinat tokį pasisakymą savo partijos lyderio? Matai, tada net tos partijos dar nebuvo, kai jis tai pasisakė, žinai, tai aš negaliu atsakyti už jo žodžius, ką jis tada tuo metu pasisakė, bet tikriausiai patys suprantat, kad tada buvo ta tokia politinė situacija, kada visi turėjo tai kalbėti. Aš nelabai norėčiau gilintis, iš kur tai kilo, kodėl tai kilo, nes daug nuomonių yra, iš tikrųjų, tą diskusiją labai giliai veltis gal nereikia, bet tiesiog taip buvo momentas, kad ir aš pats turėjau skiepytis, nes, buvo tokia situacija. Buvo tie vadinami, kaip toj dainoj, žalias pasas, mano, tai kad kažkur tiesiog išvažiuoti. Tiesiog tai yra sukurtas toksai vakumas, nors dabartinė mano draugė, jinai taip ir nesiskiepijo niekur. Tai ta prasme, čia tavo pasirinkimas, jeigu tu niekur nevažiuoji. Aš 2 kartus jau sirgti specialiai, ėjau pas tus, kur serga korona. Kad užsikrėst. Ir užsikrėti, susirgau, kad galėčiau išvažiuoti kažkur. Tos dienos praėjo, kad būtų, bet, Tai turėjai tą galimybę pasą? Jo, gal turėjau. Persirgau. Tai va, o aš kadangi nesirgau, tai turėjau skiepytis, nes neturėjau imuniteto. O grįžtant prie to, kad kaip aš vertinčiau Remigijaus Žemaitaičio žodžius, tiesiog aš sakau, tame variante buvo ta pozicija. O patys puikiai žinot, kad vis tiek politikai kažkuriam taške turi susitarti dėl tam tikro dalyko. Jis ne vienas tikrai sakė, kad reikia laikytis, privalom laikytis tam tikrų reikalavimų, nes čia jau vėjo globaliai, ne tik tais, kad čia Lietuvos sugalvoti įstatymą. Bet mes nežinom, kas ten toliau ir kas po to slėpės, tai nebe vėldėjai. Tai čia ne mūsų jo. Tai gal prie to pačio, gal grįžkim prie tų mažeikių, nes vis tiek mums aktualiausi ir tie mažeikių reikalai, tai gal pereikim prie to sekančio klausimo, tai būtų toks, kad papuolęs į Seimą, kokios tos pagrindinės problemos būtų, kurias spręstumėt galimai ir dėkiam, kokią išrinkus į Seimą, kokią naudą duotumėt mažeikiams? Aš atsigersiu. O dabar jau ilgas įsamus atsakymas, aš jau tikiuosi tokia. Jisai nebus labai ilgas, bet aš galvoju iš tikrųjų, vėlgi man patiko, kad sutapo su Remigijaus nuomonėm. Gal pradėsiu nuo švietimo, ne? Iš tikrųjų, klausiausi kolegos, kandidato irgi, pakalbėjimus apie švietimą. Iš tikrųjų, kai žmogus kalba, kad reformų yra per daug ir siūlo dar kažkokią remtis reformą, tam tikrą, sukurtą, pritaikyti kažkokio žmogaus mokymo metodus, tai vėlgi kvepia nauja reforma. Ką mes su Remigijum iš tikrųjų diskutavom, kalbėjom, tai tikrai reikia stabdyti tas švietimo reformas, nes jau ir vaikai pervargė, ir mokytojai pervargė, ir galų gale nėra vadovėliai, nespėja vytis pagal reformą žengti į priekį, nes dabar vaikai realiai mokosi be vadovėlių, pedagogam numetama kažkokia nesuprantama mokymo programa, kurią reikia improvizuoti. Tai ta prasme, reikia sustoti. Reikia metus 2 pagalvoti, pažiūrėti, surinkti informaciją, atrinkti, kas yra tikrai būtina, o ne eksperimentuoti, kai dabar įmeta egzaminas, eksperimentinis egzaminas. Tai va, Ar reikia tokių dalykų švietimo sistemoje? Manau, irgi tikrai, kad nereikia. Viskas turi būti sudėliota tvarkingai, gražiai ir suprantamai. Visą laiką yra vaikai, kurie gabesni, protingesni ir taip toliau ir panašiai. Aišku, man asmeniškai, kaip... Nebėra gabių vaikų. Nebėra jau. Dirbtinis intelektas gabus dabar. Nes aš taip suprantu, pagal Lietuvą dabar jūs tą temą, biškai atsiprašysiu, kad pertraukiau tą temą, man irgi skaudė, nes mano vaikui dabar 12 klasė ir aš nematau jos. Jinai sėdė iki 12, pareinu ant pamokų. Ta prasme, tu nematai, kur jinai mokos, kas galėtų būti. Ne, jinai mokos knygos. Ai, taip.
Ir aš šiai vieną dieną pasakiau, aš tavęs nebenoriu, tu gauk dvejatą. Aš jau vaikui sakau, gauk dvejatą. Užmokėsiu už tus mokslus, sakau, aš nebenoriu matyti tavęs verkiančius. Tai va čia vėl noriu toliau tęsti, iš tikrųjų pataikiai pasakyti, nes vaikų perkrova yra labai didelė. Labai, nežvėriškai didelė. Tai va dėl to, va, tos reformos mes puikiai matom, į ką atveda. Ir tai, kad mokyklos gainiuojasi rezultatų, bent jau mano, kaip turinčiam pedagogo diplomą irgi, požiūrių, pati mūsų valdžia įvedė į tą akligatvį, kad mokyklos pradėjo lenktyniauti, kurios mokyklos geresni rezultatai, kurios prastesni. Viena mokykla perbildyta, kita dirba pustuštė, vienur vaikai spaudžiami iki begalės, kad tik tais būtų mokyklos geresni rezultatai. Egzaminai vėl sudėtingėja, patys matot, kad egzaminai patys, kurie kūrė egzaminus, klysta, iš vaikų reikalauja gal ir per daug. Nereikia pamiršti, kad tai yra vidurinis mokslas. Vaiko yra vidurinis mokslas, toliau jisai renkasi, kur jisai nori eiti. Ar jisai nori eiti profesinę mokyklą, ar jisai nori eiti kolegiją, ar jisai nori eiti universitetą. O ten jau įgys tam tikrus savo mokslus. Tai va. Nes dabar nuėjęs vaikas į universitetą, tikrai aš nemeluosiu tikriausiai niekam, jisai pirmą kursą sėdi, nes jisai neturi ką veikti, nes viską vidurinį išmoko. Ar reikia viduriniam mokslui išmokinti universitetinės paskaitas, kad paskui vaikas nuėjęs ten nelabai ką turi veikti? Tai gerai, dar toks klausimėlis. Jeigu tu visą tą dalyką žinai, įsivaizduoji, kaip tu, ar žinai, kad kelintoj vietoj mes Europoje esam pagal sudėtingumą to mokymo mūsų? Tikrai to nesidomėjau, negaliu atsakyti, ant kiek sudėtingai, tikrai čia reikėtų analizuoti. Tiesiog kai kurios valstybės, pavyzdžiui, net neturi namų darbų, ne? Reiškia, vaikas yra išmokomas. Aš su pedagogais irgi kartais padiskutuoju, nes esu Senamiesčio progimnazijos tėvų komiteto pirmininkas. Tai turiu gana artimą kontaktą tiek su pedagogais, tiek su direktoriumi ir tiek su tėveliais, kurie atveda savo vaikus. Tai iš tikrųjų, na patys suprantat, kaip ir tu sakėjai, vaikas įkritęs į knygas, ne? Nu, Tu grįžti namo iš darbo, tu nori leisti laiką su šeima. O aš, kadangi pats turiu 2 sūnus, aš pats puikiai matau, kad aš dirbu namuose pedagogu. Nes vaikas dar pradinėse klasėse ne viską supranta, tu su juo turi daryti, tu namų darbus atsisėdęs, tai tu faktiškai nuo kokio 8 iki 10 ar nuo 7 iki 9 tu vis tiek sėdi prie namų darbų. Tai kur yra šeimos laikas? Ar tikrai tai yra sudėliota tvarkingai ir suprantamai? Tai vėlgi sakau, švietimo reformą reikia daryti labai atsargiai ir labai atsakingai. Negalima padrikai mėtyti, va dabar tą pabandykim, aną pabandykim. O dabar turim tokį rezultatą, kokį turim. O kaip ta reforma, kur yra padaryta, kad, pavyzdžiui, vaikas, jeigu neteina, va tėvai sugalvoja išvažiuoti atostogauti, ne? Ir kažkas, nes tokios baudos tos vadinamos ir kad vaikai įsivežė savaitę į atostogus į Turkiją. Čia vėl gaudimas. Kažkur užsienį išgirdo, kažkas yra padaręs tokį variantą. Aš nesu girdėjęs. Tai vat, kažkur kažkas išklausęs, čia aš dabar bijau suklysti, bet aš kažkur per žinias mačiau, kad kažkuris politikas paminėjo kokioje valstybėje, bet dabar tikrai net kartuosiu. Pasižiūrėjus giliau galima rasti. Baudos vėlgi, taip, valstybė moka už mokymo procesą, ne? Tai kaip ir paimdami vaiką iš mokymo proceso, automatiškai netenkam valstybės pinigai ir švaistame, ne? Tai pažiūrėti tą prizmę, jeigu, ne? Bet kita vertus, dabar yra kita technologija, ką parodė koronavirusas, nuotolinis mokymas, ne? Tai yra tikrai universitete jau taiko tą praktiką, kad jeigu studentas negali būti auditorijoje, jisai gali pasijungęs nuotoliu stebėti paskaitą, atsiskaityti ar grįžęs atsiskaityti su tarsi. Tai lygiai tas pats, aš manau, gali būti ir vidurinėje mokykloje pritaikyta. Bet aišku, to neskatinu, tikrai nereikia atiminėti vaikų iš mokymo proceso, bet manau, kad tai nėra logiška grasinti kažkokiom baudom. Aš šiai dienai sakyčiau, kad jeigu šeima gali sau leisti ir ne nuo vaiko priklauso, o nuo tėvelių. Tu dirbantis esi, kada tu gali išvažiuoti, išvažiuoji, bet atostogų metu čia ir šeimos ryšys. Ir šiandien uždrausti. Pailsėti šeima turi ir tikrai ne visi turi tiek pinigų, kad išvažiuoti per tą bumą per vaikų atostogas. Neslėpkim to. Jeigu, kaip pavyzdys, kainuoja kelionė per atostogos, kai visi vaikai gavo 4-5 tūkstančiai, ne, tai ne atostogų vaikų metu kainuos 3-4 tūkstančiai. Kaip pavyzdį duoda. Per puspigiau iš tikrųjų. Jo, tai va toks pavyzdys būtų ir tikrai ne visi tėveliai turi pinigų. Reikia džiaugtis, kad gali išvažiuoti, bet aiškus, to skatinti nereikia, aš manau.
nes tiek mokymo procesas jisai turi vykti, bet suderinus su mokykla, pasikalbėjus su pedagogais, gavus užduotis. Ir vaikas grįžęs, jeigu gali ir privalo atsiskaityti, jeigu buvo dar rašyti kažkokie kontroliniai darbai ar ne, namų darbai turi būti padaryti, tada aš manau, kad čia didelių problemų ir nėra. Tai čia kaip iš šiandien, vadėkime, man treniruotės buvo, tai treniruotės pasibaigė, žiūriu, tas vaiks jau tikrai tas akis tokios stiklinės, sakau, kas ir sakė, su pavargęs, sakau, pasibaigė treniruotė, ten vaikai sakvarom žai futbolą, ten taip, ne, namų darbų ir tai va, tai grįžtant dabar prie to pačio, prie to švietimo tos sistemos dėkim, Mažeikios tai infrastruktūra, mokytojams sudarytos sąlygos, ar jos ir tinkamos, ar jas būtų dar geriau, galima pagerinti, ar esat buvot kituose mokyklose, kitų miestų ir gal ir kažkaip palyginti manoma? Taip, infrastruktūra mūsų mokyklose ne visose yra gera, čia yra faktas. Tenka, sakau, pasižiūrėti, apsilankyti, jau per mero rinkimus tai dariau, nes aš kaip sakau, kad pakviesti pedagogą dirbti iš Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, iš didesnių miestų, ar iš po studijų susigrąžinti į Mažeikius ir atvesti į klasę, kur dar tebėra lenta rašoma kreidele ir dar tebėra tos posovietinės lempos zirziančios, kurias tikrai visi prisimena vyresni, kai sėdėdavai tas garsas. Tai tikrai nėra lengva. Bet vėlgi, tai yra tam tikri etapai. Taip, dabar yra 1000-mečio mokyklos, kurios pradėjo renovuotis, ar ne, čia ateina visi tie dalykai renovaciniai. Bet nėra, dar mūsų mieste tikrai nėra išvystyta taip, kaip turi būti. Kai kurios mokyklos taip jos turi, taip turi išmaniasias lentas, taip turi tam tikras klases paruoštas puikiai, ne, bet ne visos. Tai aš tarp kitko savo vaiko klasę visas lempas pakeičiau. Atėjau, nes vaiks parėjo ir sako, man galvą skauda. Nuo to zirzimo, ne? Ir aš visas lempas mes pakeitėm, viskas balta ir plus vaikai mato geriau. Penktoj, nežinau kaip vadinasi, senamišė. Senamišė progimnazija. Tai va, aš nuvažiavau, vaiks mokėsi ir galvoju, reikia pakeisti, pabūtas gerų tėvelių. Taip, tai čia tėvų iniciatyva, viskas vyksta tėvų iniciatyva. Jo, tai dabar mes praeitą laidą irgi labai taip analizavom vieną klausimą, bet vis tiek mes taip, kadangi esame iš visai kitus ryčių, tai gal jūs galėsite atsakyti, gal aš ir perskaitysiu. Tai va, viešai sklando įdomi idėja, jog Mažeikių rajono savivaldybė neišnaudojo Orlen Lietuva galimybių. Ši įmonė pagamina tiek šilumos, jo galėtų aprūpinti visus Mažeikius. Kiek ši idėja yra reali ir kodėl apie tai tiek mažai kalbama? Jo, bet dar norėjau truputėlį tęsti, aišku, tą praeitą klausimą, nes ne viską išpasakojom, ten galėjau daugiau, bet galima ir šitą peršokti klausimą iš tikrųjų. Orlen Lietuva, ar ne? Nepaslaptis, čia reikia skaičiuoti visų pirma. Niekas nežino, kiek tiksliai jinai išgeneruoja šilumos perteklinės. Tai reikia vėlgi, sakau, skaičiuoti. Kas išgeneruoja didelę šilumą, tai vadinama ta termofikacinė elektrinė, ne, kur stovi. Jinai yra kūrenama dujomis. Kaitinamas vanduo, garinamas garai suka turbiną ir taip toliau ir panašiai. Tai tą perteklinį vandenį galimai teoriškai galėtų tiekti Mažeikius, nes didelį kiekį vandens. Kažkada kažkas buvo skaičiavęs galimai tą vamzdyną. Vėl tai yra ne vienas, ne du, ne 10 milijonų eurų. Bet jau vamzdynas buvo tiesimas. Aš tos informacijos neturiu, ten yra virš 20 km vamzdyno. Aš paskambinau vienam pažįstamui, paklausiau, nes sakau, kaip yra ta situacija. Jis atsakė, kad tiesiog nėra to vamzdyno, greičiausiai jo nebus, nes matot, yra dviejopi dalykai. Visur dabar viskas turi būti žalia, ne? Tai yra gamta, švarus oras, taip toliau ir panašiai. Nafta naudoja iškastinį kurą. Dujos yra iškastinis kuras. Tai jeigu mes atsivedam vamzdyną į Mažeikius, mes automatiškai šildom Mažeikius su iškastiniu kuru, ar ne? Vėlgi CO2 emisija. Kiek nafta išmes emisijos šildydama mūsų Mažeikius? Tai automatiškai vėl, kiek mums tai kainuos? Nes ant žmonių pečių tikrai guls, nes nafta nemokės Orlen Lietuva už taršą. Mokėsime mes mažeikiečiai. Automatiškai guls ant pečių ir vamzdynų tiesimas, nes tai reikės kažkam apmokėti. Automatiškai viskas atsispindės į šilumos kaštus. Mažeikių šilumos tinklai, jie kūrena atsinaujinčiais šaltiniais, ne? Tai vėlgi, tarša mažesnė, visko yra mažiau.
Tai reikia, atsakau, būtinai reikia skaičiuoti. Gerai. Lietuvoje Mažeikiai patenka į pirmą 10, kurie moka mažiausiai už šilumą mieste. Tai nėra labai blogai. Tai kyla klausimas, ar reikia tobulinti šilumos tinklus, kad dar išspausti maksimalę galę ir maksimaliai sutaupyti žmonėm energiją, pastatant naujus katilus, inovatyvius katilus, ar tiesti iš Orlen Lietuva ir galimai ta šilumos energija nebus pigesnė, negu yra dabar. Aš supratau, kad tą visą pasakymą, bet tai yra kits klausimas užduodams. Ten jie gauna perteklių, kurį išleida į tą vadinamą. Aš dar kartą kartuoju, jie nesugeneruoja perdirbdami naftą tokio didelio perteklių, kaip mes įsivaizduojam. Tie seniau termofikacinės elektrinės Bačiaus, kur stovėjo Garavo, tai ten buvo elektrinės reikalas. Jie ją kūreno dujom ir jinai tos didelės Bačkos aušindavo vandenį, kurį išpildavo atgal. Supratau, tada nebegaldenam tos. Mes praeitą kartą, kai buvom kažkaip taip logiškai rutuliam, tai mes galvom, ar nebus taip, kad įstovų labai gerą, kaip pasakyti, įmonę Orlen Lietuvą ir paprasčiausiai Mažeikių šilumos tinklai kaišioja pagalius, tai jeigu taip nutiktų, tai čia būtų ojojoj. Tikrai nekaišioja, nes matai, aš sakau, pasidomėjau truputėlį, paskalbėjau su tuo, kas apie tai supranta daugiau ir tiesiog buvo toks paaiškinimas, kad tikrai, čia yra skaičiai. Galvoti, planuoti galima. Vamzdyno jo dabar nėra. Bet jisai buvo tiesiamas. Nežinau kada. Tai jau čia rusų laikais. Tai va, jeigu tada buvo jisai tiesiamas, tai patys suprantam, kad jo nėra. Realiai jo nėra. O ten yra virš 20 km. Tai yra dideli pinigai, iš kažkur juos reikia gauti. Kažką reikia daryti, kad jie kažkas atsitiktų. Vis jau žinom tą temą, einam, Davidai, prie kitos. Man dabar ir ta aktualiausia su sporto arenom, dėkim, nuskaudulis, Mažeikių pajokos objekts, kaip nori tai padinkit, net ten žiūriu socialinės tinklos, netgi tą apklausą padaryti ir kas greičiau pasistatys, ar nacionalinis stadionas, ar Mažeikias ta sporto arena, iš tikrųjų gėda, kad mes dabar irgi Lietuvos krepšinio lygoje žaidžiam telšiuose, neturim galimybės, dėkim, ateiti peškom, ar į kokį barą prieš tai užsukti nealkoholinio alaus atsigerti ir tiesiog nueiti su šeima, pažiūrėti krepšinio, turim važiuoti į telšius, po to vėl atgal, vis tiek, nesąmonė. Ir to nealkoholinio alaus prisigeri, mašiną iškart netrauk. Tai sakau, kažkaip nesinori tą mašiną lipti atsigerus nealkoholinio. Tai va, kaip su ta arena, dėkim, ar dabar dėkim papuolęs į Seimą, dėkim, ar turit kažkokią strategiją, viziją, kaip galėtų tą procesą pagreitinti ir panašiai? Taip, čia ne tavo jėgom, dar kitaip. Ne savo, bet iniciatyvos tai gali imtis. Visiškai 100% sutinku, kad Seimo narys gali imtis iniciatyvos, nes tai ateina iš vyriausybės pinigai. Tai tikrai gali kuruoti, tikrai gali dirbti Seimo narys glaudžiai su taryba, su vietinė savivalda, ne? Nes jeigu nėra to kontakto, nėra susitarimo, tai patys matos, kas gaunas. Yra vienas ten, kitas ten. O grįžtant atgal prie arenos, tai iš tikrųjų yra procesas jau vėl pajudėjęs. Vėl grįžom prie to pačio projekto Kalva, jisai toliau tęsiamas. Pinigų dar nėra skirta tam, bet kaip suprantu, viešieji pirkimai jau vyksta po truputėlį, viskas po truputėlį rutuliuojasi. Daug dievė mes ją turėsim ir tikrai, jeigu pateksiu į Seimą, tai dėsiu visas pastangas, kad nebebūtų tokių dalykų, kad perkelti, nutraukti, daryti, nedaryti, nes patys matėt, kaip viskas makalavos, patys matėt, kaip viskas vyko. Pasiūlymai dar vieną sporto salę statyti. Vėl ten ministerija, vyriausybė buvo davus tam tikrą sumą pinigų, kad neva vėl tą salę statyti. Vėl tą salę nebestatom, kažką kitką darom, vėl kažkur mėtomės. Tai kam reikia tokius dalykus labai mėtytis? O dabar valdžia turi turėti, aš kaip sakau, testinumą. Tas yra svarbiausia. Nes dabar, kiek matot, mūsų politikai, tiek vietos savivaldos, tiek Seimo politikai, jie kažkodėl atėję viską nori nubraukti ir pradėti iš naujo. Kuo mandriau. Per 4 metus. Kuo mandriau. Per 4 metus, atsiprašau, Roma nepasistatė. Būkim tiesus, bet tos tiesmukus. Tai turi būti testinumas, tam tikros valdžios vadžių perėjimas. Atneši naujas idėjas, tobulink kažką daryk, bet nenutrauk tos valdžios, kuri jau pradėjo važiuoti. Jeigu viskas ten tvarkoj važiuoja, nėra pridirbta kažkokių ten nesąmonių, tai važiuojam toliau, patobulinam ir važiuojam toliau. Nes tokį numesti, padaryti, būtinai užginčyti, sustabdyti, kad tik nebūtų. To nereikia. Valdžia truputėlį turi turėti susitarimą.
tiek taryba, tiek Seimas, tiek Seimo narys kartu su vietos savivalda. Tas turi būti dirbti kaip laikrodis. Jo, nes su ta arena tai buvo du tokie etapai, dvi idėjos buvo, tai mačiau, ta vizualizacija buvo, kad pirminis variantas buvo tas, kad ta arena turėjo pasistatyti prie 5 kalnų, ten iš tikrųjų įspūdingai atrodė. Ir po to antras buvo, aš dabar bijau sumeluoti, kažkas prie stadiono, jo, tai ten irgi tribūna, ten kažkaip sujungti. Ten jau labiau kaip sporto salė. Jo, tai kaip supratau, prie pirmas jūs būtumėt. Palaikė tą idėją. Taip. Aš vis laik sakau, nereikia mėtytis, nes tikrai ta kalva, viskas ten yra puikiai suprojektuota, viskas tikrai atrodo miestą, tikrai puoštų, tikrai ne kažkoks, jeigu galima pasakyti žodį, sengvidžių, pastatytas statinys, kur tikrai jisai neduos nei grožio, nei ką. Kalva tikrai dizainas išpildytas miesto veidui, tai tikrai nepakenkto, tik dadėtų. Plus pramoginės zonos, ar ne? Nes tikrai, jeigu mes pastatysim kažkokią areną be baseino ar dar kažką tokio, kaip kiti politikai sako, yra tų baseinų Mažeikiuose. Nu, jie yra. Vienas yra sporto plaukimo baseinas sporto mokyklai, o kitas yra privatus baseinas, ar ne? Irgi jisai yra kaip ir plaukimo baseinas. Privatų įeitins, ne visi perka. Tai tikrai girdžiu iš rinkėjų ir tikrai suprantu jų nuomonę. Reikia va tokios kaip Akmenė turi, kaip Plungė jau turi baseinus pasistatę. Ten ir senioram yra pigiau, nes savivaldybė dotuoja, ir moksleiviams yra pigiau, ir studentams yra pigiau. Ateini, tau savivaldybė duoda nuolaidėlės, tu teini, eik maudykis, nes aš tikrai pats esu buvęs nuvažiavęs ir į Akmenę, ir į Plungę. Tai Akmenę nuvažiuoju, gražu žiūrėti, seniorų pilnas baseinas. Jie džiaugiasi, yra 2 dideli kubilai, jie ten šildosi, maudosi. Kodėl ne? Vat tai tokio reikia. Aš satinku, jau reikėjo Mažeikiuos, mes kaip ir... Tai va, mes dėja buksuojam, iš tikrųjų buksuojam, nenoriu aš nieko kaltinti. Kiek metų buksuojam? Nuo 2014, jeigu kažkas tokio, o dar arenos užuometos buvo dar seniau. Tai aš manau, čia tikrai yra 10 ir daugiau metų, kaip truputėlį buksavimo, nesusitarimo. Nenoriu kaltinti tikrai ne vieno politiko prie medžio, kad kažkuris kaltas, baksnuoti pirštais. Tai tiesiog... Bet aš galiu kaltinti. Trūko susitarimo. Kas atėjo, bet koks politikas, bet koks pas mus, kas ėjo. Ir mero rinkimai, kas buvo sakyta, mes padarysim sporto areną, visi žadėjo tą patį. Taip. Tai va, tuos pažadus aš galiu pasakyti, tai visi pažadai nuėjo kur, nuputė vėjas. Dar pamatai nepilami. Tai va, bet visi žadėjo tą. Įsivaizduokit, kaip atrodom rimtai prieš vyriausybę, kai yra duoti pinigai, mes jų patys neįsisavinam, nutraukiam sutartis, važiuojam kažkur toliau, mastom dar ką kitaip daryti, vėl duodami pinigai ir vėl kažkas neįvyksta. Tai, žinot, visą laiką yra sunkiau dar kartą gauti, sakys, kas jums tai Mažeikiam negerai. Mes šiai dienai džiaugiamės, kad nors biški kelius atnaujinti. Taip, tai yra tam tikras virsmas, procesas, ir jisai nenutrūks, kai kokia valdžia bebūtų. Čia vis tiek yra įsisavinamos tam tikros lėšos ir nepaslaptis patys puikiai suprantat, kad vieni parašė tos projektus, vieni pradėjo eiti kelius, o kiti politikai juos pabaigė, tiesiog tai trunka metai, 2, 3, 4 gali užtrukti. Davidai, 8 paskaityk. Jau palauk, iš tų vat, visų pasisakymų natūraliai, tai klausimas toksai atsiranda, tas mūsų Mažeikių miesto, tas turizmas, žiauriai merdintis ir jau tokiam taške esam, kad kas gal važiuoti Mažeikius, ta prasme, tik tai mes važiuojam. Ir turistų labai daug. Kur turistų ir, ta prasme, iš Indijos, pažiūrėkip, mes turime atvažiuoti. Vienetiniai atvejai. Bet pasižiūrėk, kokių miestai yra. Geras pastebėjimas. Turistų pagalau kampą. Bet ta prasme, bet realiai va, tą patį požiūrį jūsų būtų įdomi sužinoti, ta prasme, kaip kokia galimai strategija turėtų būti, kad va, turistas atvažiuotų kažkoksai miesto veidą, kokį identitetą sudaryti, nes dabar į Telšius nuvažiuoju, ta prasme, eini, tikrai aš pats važiuoju, gan dažnai važiuoju, ten jauku, ten eini, ten žiūri gidai, ten pasakoju, tas traukos taškas objektas ir ko Mažeikiai, ta prasme, toksai, esu patriotas Mažeikių, bet realiai taip objektyviai vertinant, ta prasme, toksai pilks Lietuvos taškas toksai ir tokia traukos. Tarptautinį turizmą vargu bau, ar mes įveiksim, ta prasme, kad pritraukti, nes kitose valstybėse, irgi pažiūrėk, kiek tu važiuoji į mažesnius miestus. Dažniausiai sostinė, didieji miestai, tu ten apsilankai. Sekantis dalykas, Mažeikiai nėra labai jau senas miestas, ką mes turėtume labai gilią didelę istoriją. Jinai arba turi būti užrašyta, arba turi būti kažkas sukurta, kad būtų miestas patrauklus. O miestas darosi patrauklus, kai jame atsiranda tam tikri patrauklus dalykai. Tai imkim pavyzdžiui kaip ir Telšius, ne? Telšiai turi puikią dailės akademijos filialą, ne? Ir ten
miestą puošia studentų darbai. Tos meškos, tie gaubliai, ta prasme, ten yra grinai studentų darbai. Jie daro savo kursinius ir dovanoja miestui, bet tai yra ženklas, miesto papuošimas. Mažeikiai turi tikrai sukurti kažką tokio su menininkais, su skulptūrom, nes dabar tikrai pas mums meninė pusė mieste yra labai silpna. Labai silpna. Nėra menininkų. Nėra, turime mėgėjų teatrą, bet tai to neužtenka. Turi būti šviesų žmonės, kurie veda į priekį. Ne tik tais galvoja apie verslą, apie biznį, apie tam tikrus dalykus, bet mes gal kažkada galimai ir buvom senais laikais pramonės miestas, kai važiuodavom kažkur į gamyklą, iš gamyklos į butą ir mums to užtekdavo. Dabar reikia turizmo. Kad atvažiuotų bent jau lietuvaičiai kažką mieste pamatyti. Aš kaip diskutavau su keliais žmonėms, sakau, tiesiog fan idėja. Aplinkui tikrai nėra. Nei Telšiuose, nei Šiauliuose, nei Skuodene, nei Plungiai. Tarkim, bet čia aišku, čia tik tais idėjas, čia tik tais pamastymai, tik tais pagalvojimai, kas galėtų pritraukti bent jau vietinį turizmą mūsų lietuvaičius, ne? Bent jau regioniškai. Tai vienas iš tų dalykų yra akvaparkas, kad jisai turėtų būti didelis, kur tikrai atvažiuoti, nevažiuoti kažkokias jūrmalas, nevažiuoti druskininkus, nevažiuoti į Vilnių. Bet tas akvaparkas neapsimok Mažeikiuos, nes mes mažai žmonių turime. Faktas, kad mažai žmonių, bet tai nepaslaptis, kad jisai gali pritraukti tų žmonės. O iš to atsiranda ir turizmas. Tai va, čia kaip idėja. Čia tik tiesiog idėja, ir nieko neįpareigoja. Labai paprasta idėja, aš atsiprašysiu, mano buvo, kaip sakiau, pagal Pavenčius iki Voverių padaryti gražius takus. Iki tilto daryti, nes mes turim ten visą gražų tokį. Tai dabar yra daromi tie takai Pavenčiuose, negalima sakyti, viskas tvarkoja, ten po truputėlį dirbama, bet tai kiek pritrauks to turizmo. Taip, sujungti mažesnius miestelius, sodus, sodų bendrijas, vadinkime, dabar jos aiškus nebėra sodų bendrijos, bet sujungti visus tuos taškus yra labai gerai. Tai priduos tam tikro žmonėm laisvalaikio, kur tu galėsi išeiti, pasivaikščioti, su dviračiu pavažiuoti. Kuo didesnė atstumai, paslaptis populiarėja tie dalykai ir šiaurietiškos lazdos, ir dviračio važiavimai, pasivaikščiojimai. Bet ar tai pritrauks turizmą? Nemanau. Ar pritrauks mieste dar kokį 10 statulų pastatymas? Galimai. Kažkas bus susidomėjęs atvažiuoti. Gal mes kažką sugalvosim, kas būtų dar įdomiau? O gal geriau pritraukti ir, kaip mes su Deividu kalbėjom, įmonėse, kad galėtų daryti apie ką tu? Vakarų medieną, bet tai su ta vakarų mediena irgi dabar tas klausimas būtų toks, kad kaip būtų Mažeikiai pasikeitę, jeigu būtų vakarų mediena atsidūrus Mažeikiuose ir dabar kaip tas miestas atrodytų iš tikrųjų. Aš sakyčiau, čia kas būtų, jeigu būtų, pasvajot būtų gražu, bet dėja mes jo neturim. Ir dėja, jeigu pamatytumėt mano programą, atverstumėt, kai ėjau į merus, tą patį sakiau. Ir tą patį išgirdau vadovą prie Lietuvos televiziją. Namų darbai. Savivaldybė turi padaryti namų darbus. Kad pasitikti bet kokią gamyklą, nesvarbu kokio dydžio, ar 200 žmonių, ar 400 žmonių, ar 600 žmonių, nesvarbu. Namų darbai turi būti padaryti. Taryba, savivalda turi dirbti su tais namų darbais ir žinoma, vyriausybė duoda tam tikras dotacijas, kad pagelbėtus namų darbus padaryti. Yra problemos sklypai. Ne visi ūkininkai nori parduoti sklypus, nes nepaslaptis klasteris prašė 70 hektarų sklypą, bet dėja mūsų rajonas nesugebėjo duoti 70 hektarų sklypą. Tai ta gamykla puikiai atsidūrė Akmenė. Nes Akmenė buvo jau padaręs namų darbus. Jie buvo supirkę sklypukus, buvo suformavę, buvo pasiruošę priimti, jie ir priėmė. Tai šiai dienai ir tikrai yra domisi, čia gal daugiau reikėtų klausti tarybos narių to klausimo, nes jie tikrai gauna tam tikrus pasvarstymus, pasiūlymus, kas norėtų investuoti Mažeikiuose. Bet vėlgi grįžkim prie to, mes dar nesam padarę namų darbų. Suprantat, kai atvažiuoja verslininkas, įmonė didelė, jeigu nori statyti gamyklą. Ką jie nori pamatyti? Jie nori pamatyti didelį sklypą, jie nori pamatyti privažiavimą asfaltuotą, jie nori pamatyti, jeigu reikia, traukinių liniją, jie nori pamatyti įvadą, kad tikrai jisai neša. Jie tiesiog nori pamatyti infrastruktūrai padarytam darbus. O dabar jeigu atvesim čia, mes čia turim 15 hektarų, kitoj pusėje irgi ten 15 hektarų, čia tas ne mūsų, tai tokia nelogiška. Bet kaip pakeistų Mažeikius, tokia fabrika? Tai yra privaloma, tai yra mano viena iš siekiamybių, apie ką aš kalbėjau su Remigijum Žemaitaičiu, aš buvau toks labai tiesmukiškas, bet tiesiai šviesiai paklausiau, ar per vieną kadenciją į rajoną įmanoma atvesti gamyklą. Jisai pasakė, jeigu daugumoje tikėtina,
Bet per antrą kadenciją tikrai 100% jis tai pasakė, bet tai čia irgi. Bet šiai dienai dabar savivaldybė ten irgi ten kažkaip buvo informavus, kad ta pramonės parka, tai čia yra tas pats ar ne tas pats, tas pramonės parkas, tai Taip, čia parašymas infrastruktūrą ateinančiam įmonėm. Čia vėlgi taryba turėtų duoti didesnę ataskaitą miesto gyventojams, nes dabar taip ir niekas nežino, ar čia liko vis dar tas 30 hektarų, kuriuos dalina 10 hektarų per vidurį, kai aš ėjau į mero rinkimus. Ar jau truputėlį dar yra dapirkę, aš tą klausimą negaliu atsakyti, nes neviešina. Kažkodėl, aš bent jau nemačiau, nežiūrėjau, nesidomėjau tiksliai. Pramonės parkas, tas pats variantas jis yra, bet jisai nėra, jisai kažkokioj stagnacijoje yra ir jisai nėra vystomas taip, kad tiesiog ateitų kažkoks investuotojas, ten galėtų pradėti statyti. Tai va to trūksta. Yra galimybė, kad vyriausybė nurodytų, kad turi būti nacionalizuojama šitą žemę ir perkama palei rinkos kainą, o ne kiek ūkininkas nori. Žinoma, aš sutinku, kad jisai vertina, myli savo žemę, jisai gal už ją prašyti ten ir 20 000, 10 000 ar panašiai, bet dėja yra ta reali kaina, aš nežinau, čia reikėtų patikslinti, bet man atrodo, hektaras Mažeikiuose gal 6-7 tūkstančiai kainuoja, ne? Galimai 8 jau už geresnę vietą, žinai. Tai vėlgi, visai tai remiasi, biudžetai nėra guminiai labai ir mūsų, žinoma, rajono biudžetas nėra, jisai labai guminis. Todėl iš karto, kad pritraukti investuotoją, reikia turėti pinigų nupirkti tam tikrus sklypus, ne? Nes 100 hektarų jau didelė suma susidaro. Tai va, aš manau, kad tikrai, būdamas Seimo nariu, tikrai eisiu į kontaktą su taryba, su savivalda, kad tas parkas atsirastų ir kiek gali padėti Seimo narys, mindamas koridorius, rašydamas raštus, kreidamasis į ministerijas, kad kiek galima maksimaliai pagelbėti mūsų savivaldai, kad pagaliau būtų tas mūsų verslo parkas. Pagaliau galėtum atvežti investuotojai, parodyti, turim, statykit. Ir po truputį pradės rastis darbo vietos. Ir tada mes jau gal po 10 metų galėsim susėdę kalbėtis, kad žiūrėk, suveikė, verslo parkas yra, atėjo viena gamykla, antra gamykla ir turim gal 1000 darbo vietų. Čia dabar link Palangos važiuojant, kaip Daubari, ne Daubari, Darbienai. Prie Darbienų šalia irgi ten kažkokia įmonė norėjo chemijos statytis, ten iš Skandinavų, bet ten žmonės automatiškai protestavo, nes ten giluminius vandenis gal pažeist, tai ten masiškai nenori. Aš atsakysiu apie tą protestą ar darknis būt, žmonės daug nepagalvoja. Nu taip. Kad atėjus fabrikui, aš tai jau galvoju, atėjus fabriks trinu, kaip verslininkas, tai triniau rankas. Nėra fabriko. Nebetrinu rankų. Nėra darbo. Nėra darbo. Tai dabar... Čia žmonių savišvieta, reikia šviesti žmonės. Čia yra truputėlį savivaldybė turėtų daugiau viešieji ryšiai skirti tam dalykui, kad žmogus turi būti apšviestas. Žinoma, yra savivaldybė, kiekviena yra viešieji ryšiai, kurie turi dirbti su žmonėm, kurie turi jiems perteikti tam tikrą informaciją, su kuriais turi kontaktuoti, šiaip yra, bet... Mūsų laida iš tikrųjų labai faina. Bet dar būtiniausiai vieną klausimėlį, čia būtiniausiai. Ta prasme, tas klausimėlis ir kad mes jau eskaluojam. Kur man labai skaudus. Tai čia aš apie tą pasilikau tokį vyšnę ant torto, ką pasidėti. Tai mes eskaluojam tą klausimą, tai realiai ir toms jau nukentėjo asmeniškai. Tai Mažeikiuos ir numontuotos tos kameros, tai nusikalstamums ir padidės. Tai kas čia dabar įvyko ir kodėl nesprendžiama ta problema, kad Mažeikiai tapo vienas iš nesaugiausių miestų visoje Lietuvoje, galimai nučiavoja vos. Aš tikiu, kad ta problema yra sprendžiama, jinai tikrai nėra padėta jokių stalčių. Čia tiesiog baigėsi sutartis. Jinai nebuvo pratesta, ten vėl viskas vyksta savivaldoje, kaip turi vykti, yra viešieji konkursai, taip toliau panašiai. Puikiai žinote reglamentą, kad negali būti kiniškos kameros tam tikrais davikliais, ne? Ta prasme, kad nes dabar šaršalas vyksta dėl to. Tai tikrai yra tas tik tais dėl to pastrigė, bet aš tikiu, kad čia turėtų atsakyti savivaldybės kažkoks atstovas, kas įvyko, kad dar jos nekaba, bet galimai buvęs tiekėjas, rangovas tų kamerų yra gal užginčijęs, nes galima užginčyti viešą pirkimą, galima daug kišti į pagalius į ratus. Tai tikrai čia nėra savivaldybės principas, kad nebedėti tų kamerų, tiesiog yra procesas. Čia yra procesas. Tam baigė sutartis,
buvo bandomi nauji keliai, nauji pirkimai, automatiškai kažkas užginčijo, vėl kažkas užsitempė, kamerų negali. Taip, žinoma, mes kenčiam visi, aš irgi girdžiu tų legendų, kad čia važiuoja vos ne per raudoną ir visi nebaudžiami jaučiasi, daro ką nori. Baudžiamas, nebaudžiamas, bet vagystės, sakykime, kaip ir mane šiais metais, nu aš jau bijau, kad nebūtų trečią kartą, 2 kartus jau. Jau toms jau pirmą kartą atsimenu, sako, ten apvogė, sak, nežinau, sak, ten įstau kamerą, ten įstau, išeinu, sak, opa, nebėr kamerą. Niekas nebesako. Bet aš tikrai tikiu, čia ne Seimo nario, aiškus, tas toks klausimas, bet savivaldai labiau, bet tikiu, kad tai yra sprendžiama. Ta problema tikrai yra sprendžiama ir tikrai čia niekas nesėdi rankų sudėjęs. Reikėtų merą pasigauti ir sakyti, kas čia vyksta. Taip. Tai va, o toliau sakau, nu čia... Gali dar kažką paklausti, galiu dar atsakyti, dar net programos dalies nepradėjom kalbėti. Aš iš tikrųjų, mes labai daug apkalbėjom apie Seimos programą, gal nekalbėkim, tegu tie veiksmai įrodo, ką mes galim padaryti. Šiaip Dovydas galėtų dar pasakyti tą lemiamą tokį žodį, nes vis tiek planuojam pakviesti ir daugiau tų kandidatų. Iš tikrųjų, mintis, tai man asmeniškai patiko, viskas ir valio. Dabar tik tai jūsų valia ir apsispręsti, gal tą lemiamą žodį kažkokį prieš tus rinkimus, kad galimai va dabar žmogus galvoja ir dar toksai dvėjojantis ir kad jam va toksai būtų kozeris, kad apsispręsti. Lemiamas žodis iš tikrųjų galima kažką dabar gražaus pasakyti, įkalbėti. Aš tikiu partijos pirmininku Remigijų Žemaitaičiu. Tikrai tikiu jo vedamą partiją, kuri tikrai padarys daugiau negu kitos partijos. Aš manau, kad šitas žmogus bus lyderis, kuris tiesės savo žodį. Aš būsiu šitas žmogus, kuris tikrai nuoširdžiai atstovau savo miestą. Tikrai aš jeigu atvirai einu kaip į darbą. Politika tai nėra pramoga, politika tai nėra man kažkur padirbti, kažką pajausti naujo. Aš kaip ir jau į miesto mero rinkimus, taip einu ir į Seimą, savo viduje sakydamas. 4 metai turi būti atiduoti Lietuvai, savo miestui ir žmonėms. Ir už tai tu turi dirbti darbą, o nesėdėti, trinti ir spaudinėti mygtukus tenai atsisėdęs ant kėdės. Taip, tai čia nėra žaidimas, tai reikia tiesiog atidirbti tam, kam tave žmonės išrinko ir kuo tavim tikėjo. Ir viskas. O toliau aš noriu tiesiog paraginti, kad pakelkim balsuojančių procentą. Patys puikiai matot, kas išeina. Kiekviena partija turi, ypač sena partija, turi savo rinkėjų tą vadinamą ratą. Tai netingėkim, pakilkim nuo savo sofų, nueikim tą sekmadienį. Būkim ne 41 procentas, būkim bent 60 procentų, 55, pagerinkim truputėlį rezultatą, atiduokim savo balsus tuom, kuo pasitikim ir manau, kad tikrai bus rytojus šviesesnis. Tai tuo galim palinkėti jums. Patiko, vis ir fainiai, jeigu Žemaitaitis nepateks. Jūs patenkat ar ne? Galimas variantas, taip, Žemaitaitis, taigi kitoje. Gerai, sakykime, Žemaitaitis vis atkrito, nieks nebalsavo, sakykime, 1% surinko. O Mažeikos už mane visi balsavo, tai faktas, kad patenki žmogus. Tai tu patenki tada ant kokios partijos? Geras. Labai geras klausimas. Tikrai galiu pažadėti, jeigu mane išrinksit ir įvyks stebuklas, kad Nemuno aušra nepateks ir aš vienintelis iš visos Lietuvos pateksiu tenai, tai tikrai galiu duoti tvirtą pažadą, kad į jokią politinę partiją aš neperbėgsiu. Aš esu toks žmogus. Laikau savo žodžio, laikau to lyderio, kuris man patiko. Ir jeigu kažkas ten įvyktų ne taip ir aš sėdėčiau ten vienas nuo Nemuno aušros, tai tada ir likčiau vienas nuo Nemuno aušros. Tebūnė opozicija, tebūnė kiti dalykai, bet tikrai principas liks toks, aišku, viskas bus sunkiau daroma, nes opozicijų patys suprantat, kad yra viskas sunkiau ir nėra taip. Nu ką, Mažikiečiai, pasakyčiau, stiprų žodžiai, man tai patiko. Jo, ir mes norim tiesiog palinkėti sėkmės, norim tikėti, kad iš tikrųjų nuoširdų žodžiai, ko aš net nebejoju iš tikrųjų. Ir ką, tada mes susitinkam iki kitų kartų. Logaritmai sako, kad iš tikrųjų labai mažai prenumeruojat, laikus spaudžiat, peržiūros ir ganėtinai neblogas. Nu? Tokį vieną, dabar prisiminiau šuo į tą galvą, kada baigės rinkimai, į miesto merų, sakykime, ir tu atsistojęs kažkokiam bare, pasiuntė visus Mažeikiškius. Aha,
Ne, nepasiunčiau, ne taip supratot žodį. Ten buvo nusivylimas labiau. Aš pasakiau, kad nuvylė tie žmonės, kurie neatėjo balsuoti. Nes matęs, kiek atėjo jų balsuoti. Ir iš tikrųjų, tas truputėlį, sakau, veda į neviltį ir ypatingai norėčiau paraginti jaunimą balsuoti. Nes tikrai aktyvumo reikia 100% daugiau negu dabar yra. Tai reiškia, mažygiečiai netaip suprato, nieks jūsų nepasiuntė. Oi, ne, tikrai ne. Tikrai. Tai va, tai viskas, tom gerom nuotaikom ir baigiam savo laidą.